Pirmoji Lietuvos balso apžvalga buvo visai nebloga, todėl gavome biudžetą 15,99 €. Pažiūrėk, kokia siena. Kitą mėnesį gausim dar 15 € ir nusipirksim šviesas, kad čia nekrist šešėlis. Šią savaitę Inga užtūmė ant Leono šortų. Ja, žinai, jeigu nori susirinkti gerus dalyvius, šiaip nereikia palaukti. Reikia kelnes susidėti. Reikia kelnes susidėti. Ir batus reikėtų, nu, norint gerus dalyvius. Inga, ar gražu? Šioje laidoje kažkas vyko tarp Ingos ir Justino santykį. Justin, kažkaip nedrąsiai kalbi su Inga. Kodėl? Nes aš esu susijaudinęs. Bet laidos metu staiga viskas apsivertė aukštyn kojom. Telemundo presenta. Vis tiek tu man labai patinki, žinoji. Who cares? It's the one and only Eagle Double G. Nope, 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 nope. Nedėk. Prašau, nedėk, nu. Mūsų dalyvė Agnė atsinešė instrumentą, kuris groja pačią gražiausią melodiją. Beatriče, ar tu tiki kažkuo ar ne? Tikiu. Tikiu. Daug labiau tikiu. Nu, aš tikiu, labai tikiu. Aš tikrai tikiu. Labai tikiu. O Martynas visiems išdavė labai didelę paslaptį. Jo, beje, aš mėsos nevalgau. Ir tai labai sveikinu save. Kaip jūs žinot, kad žmogus labai vegetaras? Palauk, jis taip pat pasakys tau. Šią savaitę į kitą etapą išėjo šie dalyviai. Karina. Trenkuosi Donatą. Viktorija. Aš renkuosi Donatą. Gabrielė. Sveikinu tave. Wow. Jėga. Kristijonas. Sveikinu. Salomėja. Tai Leona. Beatriče. Padraugausim. Yes. Martynas. Iš tikrųjų aš noriu Leono. Erozas. Na, nieko tokio. Ačiū labai, sveiki. Nieko tokio. Dovilė. Sveika atvykus. Ačiū. Ir Kamilė. Praeitoje laidoje žadėjau pralošti 2 bilietus Lietuvos balso finalinės kovas, kurios vyks Švyturio arenoje. Tai dabar tai ir padarykime. Skrolinsiu 3 kartus ir ant ko užžiais pelytę, tas laimės bilietus. 1, 2, 3. Greta Kasparavičiūtė. Sveikinu tave, tau biletai ir tarim susisieks Lietuvos balso komanda. Lietuvos balso antroji apžvalga baigta. Man reikia jau eiti. Aš prisirišau prie žmogaus, aš jau dabar tu nebegali iš čia išeit. Gerai, dėl tavęs tik tinka. Aš turiu jums vėl dovanų 2 bilietus į Lietuvos balso finalinės kovas, kurios vyks jau gruodžio 16 dieną Vilniuje. Pramogų arenoje. Bilietus platina biletai.lt, o aš jums noriu tiesiog jos padovanoti. Pasidalinkit šito video su hashtagu apžvalga ir viskas. Ir jau kitą savaitę aš išrinksiu nugalėtojus. Dalyvaujam!